Konstitucija, tai pasakysiu paprastai. Nesykį savo kalbomis linksminosi buvusi darbietė ir Seimo vadovė Loreta Graužinienė panoro sugrįžti į didžiąją politiką. Rudenį į parlamentą neišrinkta Graužinienė į Seimą mėgins kandidatuoti pavasarį. Ji taikosi į valstiečių atstovės Gretos Kildišinės atlaisvintą vietą. Pranašumu prieš Kildišinę Graužinienė vadina savo patirtį ir brandą. Na, manau, kad mano gyvenimiška patirtis ir žmogiškosios savybės skiriasi nuo buvusios Seimo narės ir manau, kad mano esu subrendęs žmogus ir gerai suprantu gyvenimą ir gerai suprantu tos skaudulius, kurie yra. Dabar audito įmoniai vadovaujanti Graužinienė tikisi, kad rinkimai bus sėkmingi, nes valstiečių populiarumo banga šiek tiek nuslūgusi. Na, matomai, ponios Gretos gal taip gerai žmonės nepažino ir turėjo galbūt kitų motyvų, tai yra natūralu, valstiečių partijos banga ėjo. Lyderiai du buvo labai stiprus ir visada su banga ateina labai daug žmonių. Eilę metų Graužinienė kandidatuodavo Ukmergėje. Dabar iš ankstinį rinkimai vyks vienmandatėje Anykščių Panevėžio apygardoje. Aš gimusi esu Rokiškyje, tai mano gimtinė Rokiškis. Atitekėjau į Ukmergę, tai man kai tik Anykščiai pakeliu į gimtinę, tai labai mielas kraštas, aukštaičiai visi esame. Balandį į Seimą bandys patekti ir televizijos laidų prodiuseris Kristupas Krivickas. Jam rinkimai rudenį, kaip ir Graužinienei, nebuvo sėkmingi. Turėjau viltį, kad didžiosios partijos parodys pagarbą Anykščių Panevėžio apygardos rinkėjams ir kels tenais stipriausius kandidatus. Aš buvau to tikras. O matom ką? Visiškai priešingą vaizdą. Visi vietinios valdžios atstovai. Tie patys kandidatai, kurie ten sukasi tame vietinės savivaldos rate, persipikė tarybose, koalicija sudarinėja, vieni su kitais kovoja, neaujasi ir taip toliau. Klanai, klaneliai, verslo visokie ryšiai, ar ne? Yra, bet, pavyzdžiui, kandidatas, kuris jam turi didžiulį verslą, didžiulį interesą. Tai, žinot, mano privalumas yra tai, kad aš nesusijęs. Aš visada būsiu žmonių pusėje. Ir jeigu reikės, skirtingai negu Aušra Maldeikienė, aš galėsiu ne tik pakalbėti, bet kai kam ir užpakalį išspardyti. Dalyvauti rinkimuose užsiregistravo 15 kandidatų, 10 partijų atstovų ir 5 savarankiški. Tai dvigubai didesnis skaičius nei rudenį. Tikrai gausus yra kandidato būrys. Seimo rinkimuose rudenį toje apygardoje buvo tik 7 kandidatai. Vidurkis Lietuvoje buvo 10 kandidatų vidutiniškai kiekvienoje apygardai. O reiškia, pačiose didžiausiose apygardose tuomet Seimo rinkimuose buvo po 14 dviejose. Naujamiesčio ir Panerių. Tai yra ypatingai didelis skaičius. Tai rodo, kad politikai yra, sakyčiau, aktyvus, kad nori patikrinti valstiečių, mano galva, reitingą, nes ten jų buvo išrinktas Seimo narys. Na, dėja, iš tikrųjų, kiekybė ne visada kalba ir apie kokybę. Šia prasme, pakartotiniai rinkimai dažniausiai suvilioja tokius, sakykime, antros lygos žaidėjus, kurie nepateko į Seimą normaliuose rinkimuose. Na ir naudojasi tokia proga, kad galbūt pralys dar pro atsivėrusią skylutę. Tai šia prasme, iš tų kandidatų, kuriuos matome, nėra kažkokių labai ryškių žvaigždžių. Aišku, yra potencialių naujokų, kurie bandys greičiausiai savo rinkimų kampaniją statyti ant kritikos. Kad galėtų varžytis dėl atsilaisvinusios vietos Seime, visi pretendentai dar turės surinkti po 1000 piliečių parašų. Skaičiuojama, kad rinkimai biudžetui kainuos daugiau nei 500 000 eurų. Reporteris Artūras Paknys, Vilnius.